berniukai, kur buvo partizano, tai mes draugavom. Sušaudė paskui juos. Sušaudė? Nu. O pas jūs kada nors slėpėsi? Ne. Prie geležinkelio buvo atvežti ir numesti gūvai. Kankinti žiauriai matyti ir kažkoks tai popieris, va ten tokia ir tokia, liaudės priešai. Tai tėvukas slėpė partizaną. Tai mama sakydavo, kad jūs užsiregistruokit, vis tiek jūs iššaudys, nu nieko nebus. Ne, tai sako, jeigu iššaudys, tai... Devyniai reikia aukų.